Tai va, žiūrėkime, 3,5 tvarelis panašiai va, randasi. Telefoną laikau toj pačioj pozicijai, kur laikiau visada visų nuotraukų daręs. Ir dabar mes pažiūrėsim, kokioj vietoj realiai randasi tas žmogus, kai yra 3,5 pozicijos tvoros. Kokioj vietoj randasi registratorius? Tai va, jisai rasis va, šitoj vietoj. Pats registratorius. Va kažkur tai čia, ties ta vieta.